jo akys įsipūtęs, kai jo narkotikų. Justas gyvenime nėra variklio šildymo. Esu kartais pašildau, kartais, bet... Nusipjovė stogą ir žodžiu po miestą važinėjo ir... B10 nepatinka. Aš mokykloje su skardinė tokius garsus darydavau. Atsakysim pirmą ir paskutinį kartą. Apie OBR'us. Kodėl Deividas išėjo iš OBR'ų? Kai jungdavau bėgį, tai net jausdavusi per visą gebulą. Mane sunervuoja tuo momentu. Aš irgi viską keikiu lėjusi. Tiesiog daug žmonių netikės, čia aš tą ką pasakysiu. Ir, nu, žodžiu, dabar jau mirė, aišku, tą mašiną. Užkalė variklį. Zdravo, hebrytėlė, zdravo, hurraja. Zdravo, hurraja. Vilkai. Labai yra publika. Su jumis yra 4 vilkai. Su jumis yra patinai. Čia yra plojam, diskutuojam. Šiandienai aptarsim Q&A klausimus, kuriuos parašė jūs užduoti. Kažkas parašė? Ką? Rašė daug žmonių klausimų. Instagramas, Facebookai, visi socialiniai tinklai. Buvo karvelis atskritęs ir laiškelį. Laiškelių prinešėjo. Čia primituoja atskris kaip pas į langą. Nu tai šiaip yra labai daug žmonių domėjusi šiaip papasakot apie save, kuo mes užsėjimam. Iš kur tos fūros kėmė? Klausė žmogus, iš kur fūros kėmė. Atsakykit žmonėjom, ką reikia. Ką tu veiki gyvenime, Eitvuka? Aš nieko, aš va filmuoju tokius nesąmonės. Jisai jums eima filmavimu žmogus. Filmuoju driftą, filmuoju dragus. Biškį išrotauju. Ne, bet ne ant savęs. Aš įsidarbinęs. Šrotė dirbinė. Jo, bet daugiau kaip ir nieko. Tai va. Ką Marisa tu užimi be? Aš užsėjimu šeimos verslų, galim pasakyti taip. Koks yra tavo šeimos verslas? Mes užsėjimam medienos gamybą, prekybą ir panašiais dalykais. Jisai renka kaštonus ir pardavinėja. Ne, aš nesakiau auginimu, sakiau gamybą. Supratau. Marisi, dažnai jo hobis yra simuliatoriais važinėjęs. Jis žiūri televizorių. Kuo tu jūs taip užsėjimi? Aš dirbu. Ką? Uabe? Ne, aš dirbu, esu technikas. Dirbu su vyklos. Direktorius. Jeigu reikia kažkam trusikėlių, kažkam drapanėlių, galim padaryt. Siuvėjas. Ne, siuvėjas, technikas. Ką tu dėjau žymi gyvenime? Žodžiu, dirbau mašinų servise, šrotę, užsiemu įvairiais dalykais. Aš kartais pardau kokį varikliuką, kokią pavarų dėžį, paruošiuoju liumą į metalą, dar kažką. Ne, šiaip, ten užsiema viskuo. Ir ardo mašinas, ir remontuoja mašinas, ir perka pardavinėja savo mašinas. Tai aš esu, tipo, yra du žmonės, kurie yra atsakingi už grinai mašinų remontą, tai jie tiesiog taiso jas, o aš esu tas, kaip, nu, kaip, lemba, iš tikro, visko pabiškiai, nu, tipo... Tai tas šeštas, ane? Nu, realiai. Ukvedys. Reikia kažką padaryti, ten, va, sufotkinti detalę, kokią įdėti skelbimus, kažką parduot, atvaro mašiną pardavimui, tai ten išplaut saloną, šiaip nuplaut, paruošt, sufotkinti, įdėti skelbimą, ten priimt klientą, atvažiuoja ratus, nupirkt ten kokias padangas, dar kažką, nu, įvairios veiklos tokios turi. Žodžiu, geras šmyrikas. Gerai, o sekantis klausimas, iš kur tos fūros kėmė? Jo, iš kur pas tai fūros kėmė? Kas čia fūravo? Fūros kėmė iš ten, mano tėtis turi savo įmonę UAB Angita. Visi verslininkai. Visi verslininkai, logistikos įmonė. Mano tėvelis turi savo fūrų įmonę ir dėl to kartais kadruose pasirodo keletas skanijų įvairių. Dabar turi dar du DAFus ir vieną Renault fūrą. Šiaip fun fact apie Davidą. Davidas vaikystėje fūras galėdavo atspėti kokią markį iš veidrodėlio. Nu taip, nes dažnai su tėtį reisus važiuodavo ir būdavo, kai lenki kitą fūrą, o tėtį pastojo lakstydavo su jom. Dabar nenori tėtis išduot, bet yra toks dalykas, kaip pavyzdžiui, ten tokį magnetuką paėmėte už bako. Žodžiu, šitą reikėdavo įterp. Žodžiu, tą magnetuką už bako. Jis nestovės. Ir tada to fūrą rauna ten paliai 100 tram, nuo šiaip 9 galima. Tai žodžiu, lenkia visus pro šonas jis to fūrą. Nu ir tu, kai lenki kitą fūrą, tai tu tik matai jūs veidrodėlį. Nes kitaip neina veidrodėlio, turi magnetą uždėti, tik tada veidrodį pamatysi kitos fūrą. Ne, tai kai lenki, nes kitaip tai visos tik 9 važiuoja. Nu tai gerai, tada pradėm nuo klausimų, kuriuos paklausiu žmonės komentaruose. Tai, kurie automobilių kultūra jums patinka? Tai gerai, visų pirma, kas yra kultūra, nes aš nelabai suprantu, apie ką čia konkrečiai išmėgti. Nu tai yra, tarkim, JDM kultūra, vokiškų automobilių kultūra. Old school'ai visokie. Nu taip, gali būti seni nauja automobiliai, superkarai. Tik vokietis. Tik pasatas. Ne, tai ten tai iš vis priešininkų neturėjo visų pirma.
O ten iš tos Japonijos aš nežinau, kas ten. Toyota, Suzuki, man tai džinė mašina. Man tai old school'as gal labiausiai. Čia neturiu ką parodyti. Nu tu kaip neturi, va. Tu tau tik, tai tau senis, tik tai Skandinavija. Tau Skanijom, Volvom mašinės. Skanijom, Sabai. Buvo geri laikai, kai Sabus gamino, dabar nutraukė gamybą. O kas dabar gamino? Nutraukė Sabų gamybą? Negamino Sabai, aš nėra. Aš naujų Sabų. Ir tik senų. Kamgi? Nu tai gerai, o tai tavo kokia kultūra mėgiama? Visko pabiški, visko pabiški. Kaip sakom, ne, šiaip GDM'us žiauriai mėgstu. Aišku, neturėjęs, nu Lexus'ą turėjau. Skarbonkį. Ai, tai tipo, iš tų šią mašinų, kur turėjęs, neturėjai nei vieno GDM'o ten? Turėjau. Turėjai, ne? Lexus'ą. Tai... Man patinka old school'ai, man patinka GDM'ai, man patinka ir naujos mašinos, bet ne visos. Tavo kultūra, Marisa. Nu, aš tai labiausiai mėgstu GDM'us, aišku, bet kadangi jie kainuoja kosmosą šiuo metu. Kai vairuoji Golfą. Tai antroji vietoje gaunasi, kad yra vokiški automobiliai, bet patinka ir seni, ir nauji, tai... Nu, realiai, tu pauk. Nu, ta prasme, dailiui, tai aišku, kad naujas automobilis yra daug smagesnis, komfortiškesnis, gal kitaip sakant, bet vis tiek norisi to garsiuko, biškį, kažko, tai... Nu, tai realiai, čia pas visus mus tas pats, realiai, visos mašinos patinka. Yra tikrai visuose kultūrose gražių mašinų, tai kaip... Mane. Kokio tau? Man tik vokiečiai. Tau vokiečiai? Man pavyzdžiui, Skandinavai, nei vienas negražus. Nu, kaip, nu, tai tu dabar tarkim... Ta apie gamintoją, bet jeigu apie kultūrą pačiai... Nu, mes nesam iš tų žmonių, kur ten tik Audi, arba ten tik BMW fanai. Yra tiek ir BMW gerų, ir Audi gerų, ir Mersų akvienų. Toyota, nu, pavyzdžiui, nėra gerų. Tik aš, va, pavyzdžiui, nemėgstu prancūzų. Citroenų nėra gerų. Prancūzų ir aš nemėgstu. Prancūzų, nu, man prancūzų ir aš nemėgstu. Pežai, Citroenai, visokie, man ten... Bet man tas pats yra ir su Japonija. Irgi tu nemėgsti. Nu, ne, bet Mitsubishi sėdė. Ne. Bet ar tau nėra įdomu ten su kokiu GTR'u, pavyzdžiui, pavyzdžiui? Ne, vienintelis tai tas ir yra, kurį skiršiau, tai tas su GTR'as ir yra. Trim ta prasme, apskritai GTR serija ar kažkuris... Tai gerai, tai su... Būtent, ta, nu, tas... O tai Evolution'as koks nors? Ne, ne, žinau. O tai Silvijos ten kiti Nissan'ai rotoriai? Ne. O eiktų serija. Ne, patinka. Va, čia... Prieisim. Man tik vokietukai. Aš paprasu žmogus ištikrintas. O ką apie italus? Italijos. Tai Lambo. Ne, nu tai čia jau čia viskai apie stebuklus kalbam. Nu tai Fiat. Fiatas. Nelabai. Irgi man tiek prancūzas, tiek... Ai, nu tai čia, žinai. Ferrari. Ne mūsų nosiai. Tiek prancūzas, tiek italas man nelabai, tai visi Fiatai tiek. Ne kažkas. Ne. Jeigu kalbant apie šitas mašinas, nu tai jo, tai aišku patinka, kaip gali jūs nepatinka. Patinka, bet nu tai tris lemus turėti, žinai, kad FKM nusipirkti. Du. Ko aš įsienė? Nukrito kainą? Avansą. Mes galim pirkti. Tai ne, dabar gal pakilo. Nes... Avansą gaunu, nuperku. Kur čia pastatom, čia kėmė? Modeliuką. Nu. Tai gerai. Tai dar vienas iš klausimų buvo užduotas. Svajonių automobilis. Koks jūsų yra? Čia iš kurios pusės, žinai, pažiūrėsi, ar realistiškai? Ne, nu tai tiesiog. Nu, tai svajonės tu gali turėti, kokias nori. Nu tai čia jau tau kaip fantazija lėšia. Nu jeigu jau toks visai svajonių, tai va. Kaip ir kabo ant sienos. F40. Ha, tai tu, David, nenori jiems svajonės išpildyti. Duk tu jiems tą plakatą. Atiduok, tik varžas turi. Ant sienos. O visą to kivenėje galėsi pasimti. Jis miegos apsikabinęs. Tikrai? Ta? Tikrai, David, tu leisi. Bet jeigu nulupsi karatčią dvipusę izolkę su klijai, su dažais. Spirktas. Tai užpūsim naujai. Tai, tai jeigu kalbant, sakau, vat, kur neribotas biudžetas, tai būtų FKM. Tada... Einam biškį žemiau. Galim po tris pavardinti. Gerai. Ar gerai bus? Užteks tam. Ne per daug? Daugiau neturėsim stiekti. Tai žemiau biškį leidžiantis būtų Porsche 911, 992, GT3 arba GT3 RS. Būtent. Nu tai čia yra, kas nežino tų visų skaitmenų Porsche, tai yra naujausias iš esmės Porsche 911 kėbulė. Ir viskas. Dizelinis, aišku. O jeigu dar žemiau, nu tai tada kokį, pavyzdžiui, M3, F8 galbūt. Nu, bet čia jau kardinaliai jų visų kainų skiriasi. Nu, jeigu turėčiau M3, F8, tai jau manau, kad užtektų gyvenime. Gerai, tai skai old school patinka tau iš old school be Ferrari'o. Iš JDM'ų, nežinau.
daug yra, nu ta prasme, ant tiek daug yra gražių automobilių, kad tokio vieno kažkaip kaip svajonių negalėčiau išskirti. Nu tai Supras. Ne, Supra man nepatinka. Maladies. Supra man nepatinka. Cancel Supra. Jo, kas ten to išgama? Kas ten to išgama? Man tai nafik ten. Sąlyginai ir dėl nafik. To, kad vis, nu ta prasme, bele koks popsas yra tapis. Jo, jo, jo. Ir dėl to, kad, nu nežinau, man, pavyzdžiui, salonas. Žiauriai negražus. Nu, man ir išorė ir vidus negražus. Tokia visa, nu, tipo, turi būti sportinė mašina, jinai tokia visa didelė, man asmeniškai atrodo. Nežinau, man atrodo toks kažkoks labiau gal kaip prabangus kupė, o ne kaip sportinis kupė. Nu, tai aišku, ten visi tie GTR-ai, R-Tram 2, R-Tram 4, R-Tram 5, tai man gal jau per naujas biškis sakaitosi. Bet ir šiaip rotorius labai patinka. Dėl garso ir dėl RX-7 būtent. Čia va mano svajonių mašina. Mazda RX-7. Nu tokia realiausia, kaip paėmus. Kiek jinai vargiai 17? Nuo 17 iki 25 gali kainuoti. O jeigu iš vokiškų old school'ų, nu tai nežinau, gal kokie krekždai. Po to yra šeštukas senas E24 berods kėbulas, o ne? Nepasakysiu tiksliai. Bemvistą turim, nežinau. Tai... Sėdi galvo apžiūrėtis. O mano tai Supra. Tai tiek. Pratum, Dėvi, tavo svajonių mašinų. Tai aš irgi tada laipteliais galiu pavardint nuo aukščiausios ir taip žemyn. Tai mano gal nėra svajonės ten visokie Lamborghini, Ferrari ir tai kažkas. Bet irgi viena brangiausia iš tų svajonių mašinų, tai būtų irgi, kaip Marius sakė, Porsche'as 911. Naujausias tas, nes man jis labai spūdingai atrodo. Tai kiek jis 200-300 štukų kainuoja. Jeigu tai žiūrint apie kurį šnekant, apie GT3 RS, nu. Nežinau, tai dabar manau, kad nu jūs dabar labai sudėtinga nupirkti naudotą, nes jų kainos žiauriai kyla. Nu, ta prasme, nu, kiek esu girdėjęs, tai nusipirki jį realiai iš gamyklos ir jo kaina kyla, nes jų yra mažai. Nu, tai. Ir jeigu dar ten kažkokia komplektacija spūdingesnė, tai iš tų iškart realiai papliusinį nusipirkęs tokį automobilį. Nu, tai. Tai jis iš gamyklos, nežinau, kiek kainuoja, bet... Realiai, iš esmės, apie 300-400 tūkstančių kažką. Žodžiu, tai va, Porsche'as yra viena iš tų, kur labiausiai jau ten brangiausia. Toliau būtų R35 GTR'as, jau čia nuo vaikystės mano svajonė, nu tai tas apie 7-8 štukų kainuoja. O iš tokių realesnių, kur tipo, nu tikrai įmanoma susitaupyti būtų ten ir nusipirkti iš tos pačios Amerikos, tai būtų M5 Slyva. E39. Nepaleidė, ne? Ne, viena iš svajonių. Kita, tai iš vis labai realiai yra, realiai pardavę Z-kį galėčiau pirkti. Tai Simakas 38 7 Cam Longas, būtent juodas, su juodu salonu. Realu pirk, bet realu ras gal. Sunku rast. Realu pirk, bet nerast. Nu, tipo, ilgai reiktų paieškoti, bet tikrai manoma nupirkti ten iki 10. Klasika. Nu, tai va, o... Kas dar? Dar labai norėčiau E92 M3, nes va 8 variklis turi. Labai norėčiau E34 BMW, bet ne M-kės, nes M-kės su 6 cilindrų varikliu buvo, man nepatinka. Tai aš norėčiau to 5 Cam su V8 būtent. Ir dar šitas. Irgi F, nu, F8, ten tie visi. Nu, BMW gal labiausiai. Ir Mersas banginis, koks vatas senas. Nu, aš daug turiu su svajonių. Tai... čia galėtų vienas sėdėti. Karo, čia kiek yra mašo, tai dėjus visų nori. Aš daug norėčiau. Jisai turėjo 60, norėtų dar kokio 200. Jeigu masteliu aš... paėmus taip, kaip visai skaičiau, tas 60 mašinų, tai apie 200 mašinų. Tiltu čia iki. Jeigu aš turėčiau unlimited pinigų, tai ta prasme pas mane garažas būtų didesnis negu namas mano. Ir ta prasme tam garažas turėtų... Neusidarytų garažas. Ta prasme, tam garaže būtų tiek mašinų, kad tiesiog... Aukštis. Ir nesakau, kad ten brangiausius, ten man tie Lamborghini, ten dar kažkas net nedomina. Kur tu su juo važiuosi ten? Ne. Nežinau. Ten žiūrėt, nevažiavim į kur. Prasilėkti įdomu. Nu, prasilėkti, bet turėti man neįdomu. Man yra, tipo, malonumas, kai, pavyzdžiui, tas pats Z3 dabar, kur turiu. Nu, jisai kelia kitiems šypseną ir tas, tipo... To pasakoje kelia man šypsina, tipo patinka ten vaikai. Jo, važiuoja, va. Jo, laikus rodo, ten šypsosi, nu, tipo, tiesiog keli kitiem emocijas ir savo sukelia emocijas geras. Tai, tipo, man patinka tokios mašinos, o ne ten naujausios kažkokios. Tai va. Minėjai, kad tau patinka V8 variklis. Taip.
Tai čia perėnant gal prie tos tokios variklių temos greitai, nušokant nuo šitos temos, tai kodėl? Kodėl būtent V8 ir... O kodėl ne 4 cilindrų, 2 litriukai? Ne dėl to turiu omeny, kodėl ta prasme yra 2 variklių tipai, jeigu supranti, apie ką aš... Taip, aš suprantu, kad noriu pasakyti, yra tiesiog žmonių, kuriem patinka tas skardus garsas, ir yra, kuriem patinka tas duslus garsas. Tai kai sako, vieniem patinka Britva, o kitiem Harlis. Tai pavyzdžiui, aš iš tų žmonių, kuriem patinka tas Harlio garsas. Tas duslesnis, tai tas tai V8 man patinka, nes tas achujienas yra garsas. Tai pavyzdžiui, aš nepirčiau huligankės M3. Jinai atrodo achujienai, bet ten, blėt, 4 cilindrų variklis. Nu, tipo, aš suvapinčiau V8 kaip minimum. Pavyzdžiui, kem šeštas M3, jeigu būtų su V8, būtų achujienai. Bet jis turi tą 3-2 variklį, 6 cilindrų, nu man 6 cilindrai, nu nežinau. Nemašinė. Man patinka V8, man tiesiog patinka V8, Lexusai visi su V8 ten, BMW su V8, man tiesiog žalės. O turėjęs mašiną dabar su V8 varikliu? Ne, to prasme norėjau turėti, bet tiesiog neleido, kaip čia, finansinės galimybės. Biudžetas. Nu, tiesiog, nu, tipo, nebūčiau, kaip pasakyti, brangu važinėti su juo. Bet esi vairavęs V8? Esu vairavęs V8, esu vairavęs. Ir V10. Ir V10. Esu vairavęs 6-4 litro Dodge Challengerį V8. O kaip kitiem dėl garso? Ne, tai V8, tai čia visai kitas. Ne, man tai tas ne Britvos, o tas Chopper, o tas duslesnis. Tai aš čia vienas Britvininkas skaitosi? Tai ką tau V10? Ne, nu tai ta prasme, to pačio F8 M-kis garsas man yra... Man pavyzdžiui... Ta prasme, motorsportas visas, ant ko yra pastatytas. Nu, tipo, V8 irgi yra variklių, bet tikrai mažiau. Kalbant apie old school'ą, galbūt, man tai pavyzdžiui, visi, nu, sorry, kad pertraukiu, bet visi BMW, Porsche'ai, visi ant 6 cilindrų yra pastatyti. Tai vienoje lėrvė? Tai žiūrint apie ką šnekam. Apie variklį patį. Taigi iš garso vis tiek tas skiriasi V formos. Nu, V6 jisai vis tiek toksai... Link duslesnio jisai. Nu, link duslesnio, jo, man galbūt patinka eiliai labiau. Nu, tai sakau, vat, man gražiausias garsas yra arba BMW Straight Six, arba Porsche. Nu, aišku, Porsche ten iš vis kosmosas. Man tai Merso, tai MG, nu, tie visi garsai. Nu, tai V8, seniai. Nu, bet... Čia viena klasė, viena hebra mes. Man gali išėti? Galėtai. Sulysk į tą skardinę. Kirpčiau. Šot ant to dviračio lėk. Britvininkė. Ne. Ne, aišku, nu ir Britvo, nu ir man visi tie garsai zaibys, bet V8. V10, pavyzdžiui. V10 nepatinka. Aš mokykloje su skardinė tokius garsus darydavau. Tai dar ir jis tas? Ei, tu pradėk. Tai sakėjo, mano svajonių mašina yra RX-7. Kažkada buvo Mazda RX-8, bet dabar tai jau linkstulinkas. Vakar mačiau Marijampolį RX-8 baltą. Nu, bet nieko įspūdingo. Tu ją gali už 10 štukų nusipirkti. Bet aš... Nežinau, ar čia žiūrės kas nors, ar aš iš RX-8 fanų, bet man jinai 10 štukų iš išvaizdos tikrai nevertas automobilis. Durys atsidaro, taip. Mašinai, kas čia būtų, čia tvartas. Mazda RX-7, kosmosas. Tai va, Mazda RX-7. Ir šiaip, Mersai. S-klasės, Mersas. Kuris? Nu, tai mylimiausias, mėgstamiausias ir gražiausias Mersas yra pats naujausias S-nykas. AMG-nas. Piktas. Jo, iš tavęs būčiau to nesitikėjęs. Sėni. Nu va, realiai, dabar grįžtant prie tos temos, kur kalbėjom apie tuos kultūrą, tai dar yra VIP kultūra, kurios nepaminėjom. Mes eitime. Tai va, man, nu VIP, tai Lexusai, LSai, ten nusukie, Simakai, S-klasės, Mersai. Didelės mašinės. Bentley. Tai va, man dar žiauriai VIP patinkas. Nu tai va, Mazda, Mersas, Esnikas, naujausias, svajonė tokia, ir Bentlis gal. Irgi tokia viena didesnių jau svajonė. Nu čia Bentlis kaip laiptukais būtų lubos, Mersas žemiau, o RX-7 tai dar reali svajonė čia. Jeigu greitai susukus, tai čia įmanoma nupirkti. Nu. Kol nepabrango dar iki lubų. Matėm, tas toks va geltonas, kiek tada kainavo? Apie kem kažkas, kem 40 kažkas. Bet jis tai buvo visas padarytas. Nu tai jo, bet žinai, tas padarytas, tai čia kaip kam pliusas, kam minusas. Jeigu tu, man gal aš labiau norėčiau stoką nusipirkti. Aš ir norėčiau kažkaip gimdytis pats jį. Ir pasidaryti arba nedaryti važinėti su originaliu. Autentika irgi tokia
Nu čia kaip kam. O tau? Kas? Mėgstamiausia mašina. Svajonių mašina. Nu, svajonių mašina, tai čia būtų ganėtinai banalu, bet Porsche 911. Tas dabar naujasnis, bet Turbo S'as. Atsiprašau, nesulaikau. Tai jūs tokie... jūs tokie matau, būdu esat labiau į komfortą linkę. Jo. Nes, ta prasme, Turbo S'as, tai nu taip, jis yra galingas automobilis, bet jis... labiau komfortui yra skirtas nu, tipo, kasdienai. Nu, kad važiuodamas nesikankinčiau, bet, nu, tipo, jis vis tiek turi tų sportiškų savybių, nėra, kad jis visiškai nu, taip, ten greisnikas neplauks. Iš esmės jis yra greičiausias Porsche'as pagal variklį. Nu, tipo, ten GT2 RS neskaitoma, aišku, nes tas pats variklis iš esmės, bet ką nuo 0 iki 100 jis gali padaryti, yra greičiausias. Ir šiaip parklių prasme. Bet jis turi komforto, nes ten yra tiesiog nu, paprastesnis. Jis nėra skirtas, nu, tai, žinai, trasai, plus tai, keturiais varomus. Nu tai va, būtent dėl to ir nu, pasirinkau Turbo S'ą, kad jis komfortiškesnis su juo gali daily ten nesikankintamas kažkur nes važiuoti. Nes su GT3 arba GT, nu, ten GT3 nu, S iš viso važiuoti. Baisu būtų važinėti jaučiu kasdieną, bet GT3 irgi esu girdėjęs, kad atvarginantis. Na, aš iš visų iš tų žmonių, kur koilų į mašiną gyvenime nedėčiau. Nu tai va, su GT3 važiuoju kaip su koilu. Niekada gyvenime nedėčiau koilu. Man čia kančių kančia, nežinau. Aš man jau E90 jau toks link kančios jau važiuotai, taip per strinas jau tik daužau. O sėdi va, į mersiuką, plauki, arba pasiimi kokį rimtą švedą, kokį Volvo. Kad jeigu mažesnio biudžeto, tai būtų gal M4, bet tas F serijos, aš kaip jisai ten? F8-2. F8-2. Koks 36? F3-6. Ne, F8-2. M4. Nu. Kodėl 36? Ne, tai tik 4. F8-2. Nu, 8-2. Tai tą rinkčiausiai, bet nėra jie labai brangus. Nu, apie 30 dabar šiuo metu kainuoja. Jie pigesni ne M3. Nežinau dėl ko. Tai daugumai patinka M3 pūstos arkos galinys. Nu jos realiai kaip ir panašiai ten, man atrodo, matmenys yra galinių ratų bazė. Bet kai jis turi M3 tas duris galinės ir ten kažkaip jinai pūstesnį gaunasi ir gražiau atrodo. Nes kampas gaunasi staigesnis toks. Jo, tai dėl to daug kas. Bet man ketvirtuko priekis gražesnis biškai. Kažkiek skiriasi, bet nedaug, bet man jis visi gražesnis. Aš nežinau, bet man atrodo, kad jų priekiai yra vienodi, šito tiksliai nežinau. Bet, ne vienodi, bet labai jau panašus. Gal lempos tik tai vienodo. Gerai, šitas juokingas bus. Ar keliuose esate etiški ir ar labai keikiat kitus vairuotojus? Aš ganėtinai esu etiškas, man tipo visada padėkoju, visada praleidžiu. Bet būna momentų, kai būnu žiauriai piktas, tiek. Iškeikiu visus, kas eina per perėją, neina per perėją, kas važiuoja lėtai, kas važiuoja greitai, visi būna išpizdavoti, iškeikti. Kam to reikia? Mane sunervuoja tuo momentu, ką aš daryt? Aš irgi viską keikiu lėjusi. Tai sakau, jei tu nekeiksi. Bet aš ten ženklų nerodau, nepypsenu, tipo, neduodu kitam supras, kad aš pykstu. Aš niekada, pavyzdžiui, nemirksiu šviesom. Aš pamirksiu, jeigu važiuoju antrą juostą ir kad pasitrauktų, kad aš atvažiuoju, pavyzdžiui. Nes būna, kad biškį greičiau atvažiuoju antrą juostą ir jisai bereiklą važiuoja per antrą juostą, kas irgi nervina, tada keikiu ir pasitrauktų. Jis jungia posakį į kairę ir važiuoja paskui. Aš ir tam čiknos prilygęs tai prie pat. Jo, aš privažiuoju prie širnos. Jo, ne, tai prie širnos privažiuoju, tai reikia. Ne, nu tai, o ką važiuota pirmą juostą, antrą juostą? Faktas. Kam? Nesuprantu. Šiaip visus Toyotos vairuotojus... Jei tu nekeiksi, tai reiškia, keikia tave. Visus Toyotos vairuotojus iškeikiu. Visus. Iki vieno. Aš Škodų. Labai nemėgstu Škodų. Ir dabar tų Renukų. Aš prie Škodų prisistabdau ir Renukų. O Priusai? Priusus apspjada. Čia nelabai jau yra. Čia kur aš važinėjau. Kaip tu Mario vairuoji? Nu tai aš ir stengiuos mandagus būt, užleidinėti visus, viską normaliai. Ta prasme, iš esmės, tai, nu, tai tu niekur nenuskubėsi. Nuskubėsi. Tu gali įleisti nuskubėsi. Žmogų. Tai jeigu tu įleisi žmogų kažkur, tai įsirikuoti. Ne, leidimo jo. Nesvarbu. Bent jau po vieną mašiną. Užtrauktuko principas turi veikti. Nu taip. Mane žiauriai nervuoja, kai kiti nemandagiai vairuoja. Nu ta prasme, yra tiesiog nerašytos eismo taisyklės, kur tu gali įleisti ar dar kažką turi, padaryti. Turi įleisti. Aš vasdai įleisti. Žiauriai nemėgstu, kur važiuoja ten... Žiauriai nemėgstu žmonių, kurie nesistengia vairuoti. Ta prasme, kur tiesiog važiuoja tam, kad nuvažiuoti iš taško A į tašką B ir negalvoja visiškai apie aplinkui esančius kitus eismo dalyvius. Tai...
Toksai va dalykas. Aš kartais irgi pasikeikiu. Kartais, tu keikiesi. Tu keip zėmi. Kartais. Pas tave mašinė užsikūrė, kol tu nusikeikiu. Jo, kartais keikius. Važiuoja žmogų, kur galima važiuot 9, ne. Važiuoja 8, jau Deivui. Šakys. Ne, nu karočia, yra taip. Neslepiant nieko, taip jeigu nuo širdžiai, aš mėgstu palakstyt. Aš visur dažniausiai viršiu greitį. Galimai viršinu greitį dažnai. Prieš tribojus prisistabdau, nes naudoju veizą, bet šiaip... Galimai. Galimai naudoju veizą, galimai prisistabdau. Galimai prisistabdau. Prisistabdau prieš tribojus. Jūs dabar baudas kažkokas, ne? Kad tu prieš šitą trikojį prisistabdau. Girdėjau, bet ten nesąmonė kažkokia. Žodžiu, aš, va taip, jeigu tarkim važiuoju į kokį Vilnių, tai autostradoje važiuoju kokią 15. Nu, galima. Tipo, ramiai, nu, galima. 15, ne 105. 15 tik, ir 15, tai tu išlys, karočiui. Tik 15. Štai ir kiek. Kel, karočiui. Ir vat mane labai nervuoja tie žmonės. Ūkininkų keliais tais. Mane žiauriai nervuoja tie žmonės, o kaip ir jūs sakot, kad kai antra juosta važiuoja iš lėto, kur tipo nėra pirmoji juostoj mašinų ir tiesiog atsiprašant smaukosi antroji juostoj ir nu atrodo, nu žmogau pasitrauk. Aš tiesiog būna kartais jau važiuoju ir tipo aš irgi nemėgstu mirksėt. Kažkaip nenoriu išblaškyti gal žmonių, nepipiu tenai, nerodo gestų kažkokio ar dar kažką. Nu, nes mane patį, pavyzdžiui, nervuoja, kai man mirksi. Aš negaliu pakeisti. Tai vadinasi, tada tave keikiu. Seni, per presus. Tada aš tave keikiu. Prilekė, mirktelna ir per presus, ir lybaš iš šitą. Aš tiesiog, aš mėgstu panardyti. Tai jeigu, tarkim, žmogus važiuoja antrą juostą, aš jį per pirmą apsilenkiu tiesiog. Galimai. Ne jis man trukdo, ne aš jam trukdau. Miestuose irgi kamščiai, aš ten per visas juostas autobusų, ne autobusų. Neįdomu, galimai. Galimai. Neįdomu galimai. Galimai. Tai David, tu man galimai. Draugas pasakojo, kad taip vairuoja. Kai kas daro. Kad kažkas taip daro. Hola, amigo. Mes čia filmuojam. Sveiki, mes dabar filmuojam. Filmuojat? Jo, jo. Tai gerai. Čia lempa? Gerai, nesvarbu, dirbam toliau. Darom. Ar čia kas? Niks neįvyko. Tvarkom, remontuojam ar nedarom nieko? Tai kad šviečia, matosi, ta lempa. Tai biški šviečia, biški šviečia. Ką čia jau tabat? Vizdujam, šiandien, Sivonija. Nu, klausu. Kaip pasikeičia vairavimas atsisėdus į skirtingus automobilius? Man tai pasikeitė. Aš pa šitą, nu, iš bemo į bemo, aš važinėjau su 2 litriu. Tai žodžiu, turėjau mašiną, E91, universalas buvo su žeminto Maybachos. Spiruklį. Ne Maybachų, Eibachų. Eibachų. Maybach. Jo, tai jisai buvo į savęs ganėtinai kietas ir dar sužeminau. Buvo 18 ratai, irgi ganėtinai platus, tai jisai ant kelio gerai stovėjo. Ir jisai, kad ir buvo 2 litrų dizelis, ten, tipo, jis neturi ten kažkiek galios. 120. Bet su juo norėjosi labai lakstyti, nes jisai buvo standus, su juo nardyti norėjosi, kad jis ir nevalino ten baisiai, bet... O dabar nusipirkau galingesnį, E1. 3 litrų, nu, dupusinis. Vadinama Batmaną. Jo, jisai galingesnis, jisai, kad irgi yra su empakais, prieš tai buvo be empakų. Tai irgi yra su standžia važiuoklė, bet su jie nesinori taip laksyti, nes jinai yra didesni gabaritai. Ir, nu, nesinori, spas nori biškiai ramiau važiuoti, su jie jau ten nelakstai, negrėžiai, taip komfortiškiau nori įsivažiuoti. Nu jo, tai man yra tas skirtumas tarp tų, bet čia... Nežinau, standumo reikalas gal yra tas. Nu, man ne vien tik standumo, bet paėmus klasės reikalas. Nu, tipo, įsėdė į Simaką F01, tai taip noris važiuoti taip ramiai, taip, žinai, taip švelniai, iš lėto. Nu, tai man tas toks, pas... Ir toks, o jums nebūna taip, kad įsėdate į gerą mašiną ir toks atsiranda toksai, tipo, nebūna? Kiekvieną dieną seniai aš suvažiuoju tokiu malonu. Nu, toks kažkoks jauties gerai, ta prasme. Nu, tai... Duoda tą tokį kažkokį pasitikėjimo gal savim, nu ne, gal nepasitikėjimo savim, bet toks. Pakelia tave, žinai. O, pavyzdžiui, sėdu į Deivio bemvą, tai atrodo viskas, užsiveria smegenys ir davai, pajėdim. Čia buvo momentas, kai su Deivio mašina truputį. Žodžiu, jūs tas mano mašina laužė. Aš anio pykstu. Buvo atlikti neleistini veiksmai. Nu, bet uždaro aikštelį. Buvo atliktas chuliganiškas vairavimas galimai. Su mano automobiliu nuosavu. Mano geriausių draugų. Nu, tai ką daryti? Sakau, ką daryti? Užsiveria smegenys. Tu man palik Volvo nakčiai. Nakčiai? Nakčiai, ką tu veiksi? Aš jį apversiu. Stojo, nupjausiu. Turėjo Omega vartį.
O tau? Nes man tai čia nėra gal nuspręsti. Man tai visiškai atvirkščiai yra. Man yra taip, jeigu aš važiuoju su kažkokiu tai įdomesniu automobiliu, nesvarbu, ten gali būti kažkoks tai oldschoolinis, gali būti sportinis, jeigu automobilis yra įdomus ir man gražus ir man patinka jį vairuot, aš su juo važiuosiu ramiai. Nu tai taip. Nu ta prasme, aš, man patinka, man iš vis vairavimas yra atsipalaidavimas ir aš mėgstu važiuot ramiai, lėtai, iš tiesiog bet... išvažiuot pasivažinėt, nelakstyt ir tiesiog atrodo, tu mėgaujasi tuo vairavimu. Ai, tai įkeikia. Įkeikia. Jo, tai čia tave aš keikia. Čia visi keikia. Ne, o iš esmės, tai aš... jeigu tu gautai ten tą savo svajonių mašiną GT3 RS, tai tu su ja net neliektai? Tai tu man leis pasakyti iki galo. Aš mėgstu važiuoti ramiai ir kartais pustelt. Nėra taip, kad aš išvažiuoju ir visą laiką drožiu tą mašiną. Aš mėgstu važiuoti pagal taisyklės, tai... tvarkingai ir kai noriu, tada spustelt. Tai... Bet, pavyzdžiui, jeigu aš pasiėmu mašiną... Deivukas tai važiuoju, kai GTA žaidė. O Marius jį tas sugalvojo, laikys jūs teisyklių dabar. Nu, aš mėgstu parelaksuoti tiesiog. Ir kartais pustelt, nu tai ir man važiuot ir lėtai yra kaifas, ir greitai yra kaifas. Nu tai tau mašina bet, tokia terapija realiai. Nu taip, ir, bet man automobilis turi būti atitinkamas, aš negalėčiau ten tarkim su kažkokiu... Marius tai... baisiai serga, daug terapijos turi. Nežinau, su kokiu darbiniu automobiliu paprasčiau, pačiu paprasčiausiu tai važiuot, vat man ir yra, aš pasiemu ten kokį džipą, simaką, pitaką, kažką, belė golfą, ten kokį ketvirtą, nežinau, belė ką. Su tokia mašina aš važiuoju kaip į darbą, ta prasme, greitai, nuo taško A iki taško B, važiuoju, lėkiu, darau reikalus, ką reikia, ta prasme. Su tokia mašina man nėra malonumo. Važiuoju. Kurios tau negaila, nu, tipo? Nu, taip, tu važiuoji taip, kaip tau negaila, o su normalia mašina tu šildai variklį. Nesam, čia mitas. Čia, kas nežino, tai justas gyvenime nėra variklio šildai. Esu kartais pašildau, kartais, bet... Jeigu būnau šalia langai, tai prasigramdai tokią skylę, kojai per peidalą. Kažkada jūsų paprašiau duoti valiuvą kažkur nuvažiuoti iki parduotuvės. Dai, ar aktualis sakė, nebandai variklio šildyti. Čia ir Deivu. Čia yra taisyklių. Nebandai šildyti variklio. Nu, negalima, nereikia šildyti variklio. Kaip tau? Keičiasi tas visas reikalas ir va, tie, tas toks atsiranda būna su tam tikrom mašinom. Bet pavyzdžiui, nu va, su savo E9, aš turiu E9 pirmą, 2 litrų. Tai su juo aš nu, realiai važinėjau dažniausiai irgi su reikalais, ten į darbą, dar kažkur. Bet tai aš, nu, aš mėgstu palakstyti. Aš lėkiu, lenkiu visus ir panašiai. Bet pavyzdžiui, va, turiu Z3, tai su tokia mašina iš vis nesinori lakstyti. Su jie norisi, va, atsidarės toga, kaip sako, pasileidi plaukus ir tiesiog čilini. Tipo, su jie net nemalonu lėkti yra. Bet tai lėkiai kada kiba? Kalab, tų plaukų nelabai likėjai. Nu, nešėjus. Tai va, su Zetke norisi tiesiog pačilinti, išvažiuoti į miestą, tipo, tai pramiai prasirėdėti, nu, tipo, visiškai kitaip. Ir, pavyzdžiui, nu, čia prieisim po to prie šitos temos, nes daug kas klausė dėl tų bairų, kad ar aš esu dirbęs ir panašiai, dėl ko išėjau, tai galėsiu vėliau papasakot. Bet ką norėjau pasakyti, kai aš ten dirbau, turėjau galimybę išbandyti daug įvairių automobilių. Tai vat būdavo atsisėdi ten, pavyzdžiui, jie kur turi tą Mersą, jie klasės, AMG, tai, nu, tu su juo išvažiuoji ir tu toks, nu, tipo... Pasijauti, duoda. Jo, nu, atrodo, blemba, tipo, aš nesu tas žmogus, kur ten gyrės dėl kažko ar panašiai, bet, nu, savaime gaunas, tu tiesiog atsisėdi už vairo ir tu toks... Nu toks... Nu duodas, jo, tu gal atvarai, nenorėdamas, bet tau toks va. Jo, tu atvarai degalinę ten kavos pasimt, išlipai, žinai, ten dušilės uždarėjai, toks, tu, žinai... Man tai būna... Jau kavą perkinę mažą, o didelę. Jo, tipo, žinai, pasiėmė ten, dar pasižiūri ten, pasižiūri ar kiti žiūri tą mašiną, žinai. Ir dar pardavėjo pasiūlo kažką bandėlis, to aišku, tu kažkai neatsisakys. Nu, aš taip važiuodamas su bet kokią mašiną, jeigu įsirbiu ir nuplaunu, man pasiūlo. Gal jūsų pasatų važiuoju. Irgi duoda, irgi, kai gerai įsipucini mašiną. Jo, ir tada ratuką kažkur, tai... Jau, jūs to neimi į lauką tada. Ajau, nes jis susisėdo į mašiną, tai tas pats, kai netvarkė. Nes ar man reikia ateiti žvyrkeliu. Tas pats, kai žvyro šiupėlė į mes pasidarė, kas darys. Mano batai su dideliu protektoriumi daug prilenda. Ai, kiek tu kartų Volvo sakė, esi plovęs? Jau seniai nesuskaičiuočiau. Bet čia prieš kokius 2 mėnesius, per šitą mėnesį, sakė, per šitą mėnesį ploviau, kad 10 sykių. Bet prieš tai, kaip sakėjai, prieš... O kiek kartų surbliavai? Va. Ai, va, apie surbliavimą, neplovimą, apie surbliavimą. Čia vis kartu žmogus maštą surbliavo. Ne 3 metus, sėnim metus. Su biski, su centais. Kam siurbti, jeigu neprisidrybėt? Būdavo, kiekvieną dieną būdavo, kad siurbiu čia. Kam siurbti, jei jis tiek prisineš?
Nesam, senelį pasadintume. Vienas galėjo. Ar dar kitam epizode senelį pamatyti? Keturis epizodus, vienas ant smūgo. Nes dabar prieš tai matėt. Žmogus tiek papasakotų čia, kad... Ne, žodžiu. Atsakysim pirmą ir paskutinį kartą. Taip, viešai. Jo, apie OBR'us. Kodėl Deividas išėjo iš OBR'ų? Ar vis dar dirba, nebedirba? Nu, Deividai, atsakyk. Žodžiu, jo, labai dažnai šito klausimo sulaukiam per laivus, per storius, po video komentuoja. Žodžiu, visur, žiauriai dažnai klausia žmonės, tai atsakau vieną kartą ir visiems laikam normaliai. Tai žodžiu, taip, aš dirbau pas OBR'us, aš dirbau 3 metus ir aš buvau atsakingas, aš buvau pagal pareigas, tai pardavimų vadybininkas. Tai aš buvau atsakingas, tiesiog konsultuodavo žmonės apie mašinas. Ta prasme, kaip jas nupirkti aukcijone, ten skaičiuodavau mokesčius, padėdavau nupirkti aukcijone, pargabent, žodžiu, visą šitą dalyką darydavau. Nu, bendradavau su klientais. Buvau atsakingas už šitus dalykus ir paskui tiesiog taip gavosi, kad man tiesiog nepatiko Vilniuje gyvent, pavargau nuo visko, nuo to viso eismo, aš esu žmogus paprastas, kaimietis, esu iš kaimo ir man labiau patinka gyvent kaime. Tai žodžiu, man tiesiog tas visas miesto režimas, tas bėgimas, kamščiai, žmonės, viskas, man tiesiog buvo visko per daug. Aš psichologiškai žiauriai pavargau ir tiesiog nusprendžiau dingti iš Vilniaus. Tai dėl to aš išėjau iš to darbo ir grįžau į savo tėvynę. Tai ta prasme, visa ta drama, kas ten atsitiko, aš visiškai ten nieko nežinau. Aš esu visiškai neprie ko tenais, kad kiti žmonės čia kaltina mane, ten rašinėja, kad tu čia aferistas, tipo, nes UBR'ais dirba ir ten dar kažką. Tai aš visiškai neprie ko, aš buvau paprastas eilinis darbuotojas ir tikrai manęs neišmetė, ar ten dar kažkas tokio, aš pats savo norų iš ten išėjau. Ir dabar tu tiesiog kuriu savo kitą gyvenimą, ta prasme, tiesiog ne Vilniui. Bet kalbant apie tuos automobilių visus pirkimus, tai vis dar yra galimybė. Tai taip, apie automobilius, tai turiu vis tiek kelių metų patirtį aukcionuose, tai galiu nupirkti mašinas tiek iš Amerikos, tiek iš Vokietijos ar Suomijos aukcionų. Šitas interpas kainuos, turėsiu susimokėdėjus. Tai, ne, šiaip nereklamuosiu, kad čia perku tas mašinas, tikrai neturiu laiko čia užsiminėti su kiekvienu žmogum, nes būna rašinėję ten dėl mašinų kažkokų, kurių ten nerealūs biudžetai kažkokie, tai tikrai čia neužsimsiu šitą veiklą. Tai tiesiog sakykime yra taip, aš perku mašinas savo pardavimui, va, su draugais ten kažką perkam, tokio aukcionų ar savo, ar pardavimui, ar ten šiaip draugui, va, pavyzdžiui, Marijui, aš padėjau pargabent jo 7 Golfą erą už gerą kainą, tai ten... Už gerą kainą. Nesakysim, kokia ta kaina, bet kaina gera. Už blogą nepirksim. Ne, nu žodžiu, ta prasme, aš, čia nėra mano kažkoks verslas, tipo, aš tuo neužsėjimu, aš tiesiog turiu prieigą prie to ir aš jie pasinaudoju savo reikmėm, galiu padėti kažkam iš draugų rato, tipo, bet aš kažkaip nenoriu užsimti tenai, tipo, reklamuotis, kad aš tą darau ir kad pas mane dabar visi klientai eitų. Nes aš realiai būčiau labai maža žuvelį rinkoje, nes yra tikrai daug stiprių konkurentų šitoj srityje, tai tiesiog kažkaip, nu, nežinau, nenorėčiau ten dirbti. Nes jau dirbo tą darbą, man aš pervargau nuo jo, sunku šiaip su žmonėm yra dirbti, tai tiesiog. Žmonės dažnai klausia, tai nu. Kuris iš jūsų sugalvojat filmuoti? Kuris? Kuris iš mūsų, ne iš jūsų turėsi? Čia... Kuris iš mūsų visų sugalvojo visą šitą plojimą žiūrėjom. Kaip atsirado plojimą žiūrėjom? Aš galiu, nežinau, ar jūs atsimenat, bet aš galiu papasakot, kaip iš viso atsirado tas toksai kažkoks, tipo, iš vis tai Deividas pradėjo filmuoti, nes jis tai, kai buvo BR'ose, jie tenai filmautos video, jisai išėjo iš BR'ų, grįžo čia, pradėjo projektus daryti visokius automobiliai susijusius ir jis pradėjo save filmuoti į Instagram. Ir pas jį buvo visą laiką mintis, kad jis nori pradėti filmuoti kažkokius YouTube'o galbūt video, kur rodo, kaip tveria mašiną ir panašiai, bet jis taip galvodavo, taip ir nepradėdavo. Ir mes kažkada sugalvojom, kad gal, tipo, mes visi galim kažką tai pafilmuoti, nes visi domėmės automobiliais, vis tiek visi būnam kiekvieną dieną susitikę praktiškai. Tai ne galim... Visi, bet... Nu, tai galim kažką tai patys nuveikt ir tuo pačiu artėjo žiema,
ir visi norėjom nusipirkti kažkokią tai mašiną, kurios nebūtų gaila, nes visi mėgstam pašert, bet su savo kasdieniniai mašinom kaip ir nelabai faina. Tai sugalvom nusipirkti winterbeaterį. Tai pirkdami tą winterbeaterį nusprendėm, kad davai pabandom pafilmuot, kaip mes čia įperkam, ką mes čia veikiam su juo ir panašiai. Tai taip, realiai viskas ir prasidėjo. Tai prasidėjo nuo to, kad tiesiog kaip ir pradėjom paieškas jau to winterbeaterio. Biudžetas buvo iki 800 kažkas tokio. Tai tiesiog buvo, ką rasim. Nu jo, ką rasim, tą rasim. Ir tiesiog vieną dieną man pusbrolis įmeta Facebook Marketplace linką. Raudona Opel Omega Kaunas 650 su techu iki rūpjūčio. Žiauriai gerai iškrito, nes tiko viskas, jo. Kaina, lokacija. Kaina, mašina. Mašina, lokacija. Tipo viskas, tiko. Tas tiesiog... dar, kad matė, ta mašina pati, jūs spalva charizmatiška, nu tipo raudona. Jo, tiesiog iškrito geras variantas. Tai visi buvo užsiėmę realiai. Aš tada važiavau kaip ir pro šoną, pro Kauną. Tai sakau, sustosiu, pažiūrėsiu tą mašiną. Tai atvažiavau, pažiūrėjau, pralikiau, ką žinau, buvo su stabdžiais problemų ten iš pradžių. Bet tai šiaip... matė viską. Jo, tai po kuriasi važiuoja, ten viskas gerai, sutarėm kainą, realiai nebiško nenuleido kainos, nes sako, čia ar taip nupirks kažkas. Tai žodžiu, 6 PM atsibašliavau, nuvariau akademijoje, pastačiau į aikštelę ir palikau tiesiog. Ir paskui kitą dieną prasivarėm ir pradėjom viską filmuoti. Tai atsakant į klausimą, tai Deividas kaip ir buvo užvedęs tą pradinę idėją tokią savo pasąją galvoj, mes tiesiog jam padėjom ją įgyvendinti, taip ir gavosi, kad gimė toks bendras kažkoks tai projektas, kad ne jam vienam kažkaip nėra faina pradėti. O toks ir kaip paskatinti. Mes iš viso kaip ir ne prie ko, prie to filmavimo ir panašiai, čia tiesiog tokia kaip į vandenį įmesti nemokantys plauk. Tai... Realiai buvo sunku, ten turiu ką kažką filmuoti stoviu. Jau dabar pavalė, viskai gerėja, bet ir tai dar jaučiasi tos tūkstai, ne? Dar reikia nepamiršti, kad su Šaranu buvo video... Nu, tai realiai ta Šaranas, pirmas toks, kur čia, žodžiu, Dėvis įmeta tą į grupę, tą, kad mums nupjauvės toga kažkas, skau, davai darom, mes ir filmuojam. Jo, mes turėjom Šaraną, ten Deivido senelio berods. Instagram'e matysit. Jo, tai mūsų pirmas video iš esmės net ne YouTube'e buvo Instagram'e įkeltas. Ar tik tokio, kažkur nežinau. Ir tai toks kai Reels'as labiau. Nu, jo. Tai tiesiog aš į grupę atsiunčiau, kad Hebra Amerikoje ten nusipjovė. Alex Choi, toks yra bičiukas. Tai žodžiu, jisai pasiėmė ten tą Chryslerį kažkokį, Voyagerį. Jo, ir nusipjovė stogą ir žodžiu, po miestą važinėjo. Ir aš sakau, blemba, čia belė koks kaifas, tai buvo vasara, davai darom. Įmetu į grupę, sakau, žiūrėkit, kaip pasidarė, mes turim Šaraną, davai darom, filmuojam, tipo ir panašiai. Tai susitikom, nufilmavom, aš sumontavau tą klipuką, dėjom į TikToką ir Instagramą tuo metu. Nu, Šaranas buvo tokia mašina, kur mes vietoje megus realiai, varydom miškus, ten nu jo, nesąmonės. Bet darydom viską. Ir, nu, žodžiu, dabar jau mirė, aišku, tą mašiną. Užkalė variklis. Užkalėdinom. Nu, realiai ir nuo to ir prasidėjo, kad gal reikėjo ir kitiem parodyti, ką mes šiaip veikiam su tom mašinom. Na, realiai, jo. Tai va, nuo to ir atsirado. O pavadinimą sugalvojau, eitvi, patį plojom, važiuojam. Iš pradžių buvom su valkiečiai ant ratų. Jo, su valkiečiai ant ratų. Toks dviprasmiškas pavadinimas, bet... Bet galvojom, reikia... Kažko labiau įsimenančio, nes tas valkiečiai ant ratų toksai... Paprastas. Jo. Klausimas. Kokie šių metų tikslai ir ar bus nauji bolidai kanale? Šių metų tikslai. Norėtume šiemet 24 metais surinkt 10 štukų. Bent jau 10 tūkstančių, jo. Subscriberi. Bet aš manau, kad tai yra realu. Aišku, čia su jūsų pagalba. Jo. Jūs turite dalintis. We need turi you. Dabar pasubscribint, turi dabar palaikint, turit parašyti komentarą ir dar nusiųs draugui parodyti, kokį mes auksinį turinį jums kuriam. Šiaip jo, labai norėtume tas 10 štukų pasiekti, toks būtų mūsų achievementas šių metų. Aišku, jei būtų daugiau, tai mes nesupiksim. Ne, daugiau nereikia. 10 štukų, kas daugiau, nesusirengiu. Mes su valkiečiai mums užteks. Jo. Tai o ateities planai? Tai taip, nu tai bus, aišku, kitas automobilis, nes nepaslaptis, kad Omega į technikinį jau tikrai ne už kalnų baigėsi. Tai... Nežinau, ar mes norim, galim atskleisti tuos sekančius projektus. Galim pasakyti, ką mes mastom. Turim įvairių idėjų. Dar tokios vienos tikrai nėra, kad glūdintos nėra. Jau, dar tiksliai nežinom. Yra toks, kaip ir idėja, visiems nusipirko pirduką, kad būtų visi skirtingais. Jo, tai čia irgi reikia pagalvoti,
Aišku, būtų geriausia kiekvienam ir po savo mašiną turėti, nes vieną mašiną dalintis ant keturių, tai ir sudėtinga. Ir filmuoti po ir toks. Ir mažiau jokų, ir dar kažkas, bet į viską remiasi biudžetas. Tai greičiausiai gali būti, kad mes dar kol kas pirksim vėl vieną mašiną, gal. Nu, kol kas galvojam vieną mašiną pirkti. Nu, apie ką mes galvojam, tai yra... Trys variantai, realiai. Trys variantai, jo. Pikapas, arba pikapas, arba džipas. Bet jie fraudą. Jo, suprantu. Būtent kol kas dabar tai orientuojamės į fraudą, nes ką tu vasarą čia paveiksi. Žiūrėk, norėčiau, kad kažkas būtų biškiai. Mes tai Eitvydu norim biškiai pasportuoti su automobiliais. O... Tai Deivis ir nori. O tu tai nenori. Aš manau, visi nori, tik tai, kad ten yra jaučia net brangesnį kategoriją. Brangesnį ir tipo... Kad leitų kažką daryti šonas lydžio pusė. Jo. Nebūtinai iš manęs lyžių. Mano nuomonė, fraudas yra juokingesnis dalykas negu driftas. Ten drifta tai toks. Tu, kas kuria ir filmuoja driftą, tai yra nemažai. Yra, bet... Gaila dabar, kad tokie įstatymai realiai, nes daug ko negali rodyti, pavyzdžiui, žmonėm. Mes, pavyzdžiui, žiemą ką padarim galimai. Ką? Nu... Ką mes padarėm? Tais kuoliukais. yra tokių medžiagų, kur... Yra tokių medžiagų, kur, nu, tipo, žiauriai norėtųsi jum parodyti, bet tiesiog negalim kelti. Baisu dėl savęs, tiesiog. Baisu, kad ten kažkas teismų nepasidėtų ar dar kažką, ir tai čia realiai ten galimai... Ir taip ant rizikos viską darom. Čia. Galimai ant asfalto kažkur buvo daryta, galimai kažkur po miestą. Tai čia nemato žmonės. Tai matė? Tai... Close friend. Tie, kas kontribi. Tas taip, matė. Tie, kurie mus remiate kontribi, tai jūs matot, šiaip keliam į kontribi tą turinį, kurio nebijom, nu, tuos šėrimus ir mieste, ar dar kažkur, ir jūs tampate mūsų close friendais Instagram'e. Tai tenais galit pamatyti irgi tokių dalykų, kaip, pavyzdžiui, mieste padarytas burnautas koks, žiedą kokį. Bet ne mūsų ten radom tiesiog. Jo. Jo. Mes žodžiu, ir išėrinam. Gaunat aštresnį kontentą. Jo, gaunat daugiau kontento, tiesiog tokio daugiau rizikos. Uh-huh. Ne, ir tikimės, kad jūs niekam jau nerodysit. Nu, čia... Jo, nu, bet manau, jeigu patys suprantat, patys remiat, patys nori ten pažiūrėti, nemanau, kad jums yra ten kažkoks poreikas. Tai dar žodžiu, nepasakėm iki galo, tai trys variantai. Pikapas, kabrioletas. Ir pikapas, kabras. Ir vabalas. Ir vabalas. Jie fraudo klausimų. Taip. Arba nebent gal kažką turite savo pasiūlymų, kažką gal... Tada mes jau pritaikytume tą turinį prie pačio automobilio, jeigu kažkoks įdomesnis, jeigu automobilis... Nu, reikia įdomesnio kažko. Gal kažko mes negalim, kad visko gal mes kažko pražiūrėjom, kažko nepastebėjom, gal kažkokių kitokių idėjų. O jeigu yra, tipo, pas mus noru važiuoti į driftą, tai čia ateityje dabar... Tai ne į driftą, tipo, turėjau omenyje, jau beatant. Beatant? Jo. Tai beatant žiemą? Nebūtinai, kad ir dabar būtų. Biteris, kad ir vasarą. Iš tos pusės aš nežiūriu. Gal kas nori mus paremt? Aš pralikčiau žiedą kaip nors, kada nors, kur nors gal netyčia. O šį ralį. Čia visi skirti. O tu kur tau dragas lieka? Linksmiausias sportas, pavojingiausias sportas dragas. Sunkiausias. Jo. A, jeigu kuri šaka jums autosporto yra įdomiausia? Ten dragas, driftas, žiedas... Ar nes... žiūrėt, ar net gal net ir pačiam sudalyvauti? Tai realiai seniai ralis. Žiūrėt, dalyvauti kosmosas ten. Žiedė. Driftas. Seniai ralis, daug įdomiau žiūrėt ralį. Ką tu? Nu gerai, iš fanų. Per pusę dienos viena mašina praskrenda. Įdomu čia tam? O ten nulikį. Kas nulikį? Gerai, o kodėl driftas neįdomu? Nu, nežinau, matė. Kačergui buvęs. Spėgė sybė, jo. Duojas. Gerai, supratau. Buvęs, kai Deivis važiavo kačergui. Deividai? Jo, papasakau biškį plačiau. Deividai, tai, kodėl tai, važiavo tai, į kačergį? Tik labai neįsiplės, trumpai, jo. Aiškiai. Nu, tiesiog, būdamas jaunas. Kiek tau metų buvo, tame ir yra visas bairis. Nu, tame ir yra bairis, tiesiog daug žmonių netikės, čia aš tą ką pasakysiu. Seniai, jau dabar tikės, dabar visko būna anksčiau, tai taip netikėdavo, bet dabar tai... Nu, vienu žodžiu, man kai buvo 12 metų, tipo, čiaip tėtė mano su mašinom užsimdavo, ir tiesiog, kai buvo man 12 metų, aš labai norėjau, tipo, su mašinai išmokti važiuoti kažkur, palakstyti ir panašiai, ir nusipirkom su tėtė kregždę. 1.6, žalia, sedanas su dujom.
Ir užsivirinom mes jam reduktorių ir viskas, daugiau nieko nedarėm. Tipo, vienintelį modifikaciją tik reduktorių užvirinom ir važiavom į aerodromą, tipo, mokintis šert, nes tada iš vis nežinau, kas tas šėrimas. Tai dar kažkur yra Facebook'e video, kur, tipo, aš ten saulės bandau raižyt, ten ant žvirkelio į posūkius įeinu skersas ir panašiai. Po to šiek tiek pramokau ir pritrūko galios, tai pirkom jau stėtę kompaktą, tai 323 TI 36. Tai žodžiu, tą jau biškį normaliau ruošim, ten buvo hidraulinis rankinis, koilai, išsukimas. Nu, šiek tiek daugiau pasiruošėm ir varydom į kačerginę. Į tuos vadinamus potadinius. Į tuos potadinius visokius anksčiau, kai veikdavo, tai va į tuos varydavau. Tai esu ir su vaškeliu va taip mašiną su mašiną slydęs. Čia toks. Tai kiek tuo metu buvo metu? Apie 12-13. Pats sukas. Kaip tu pedalus pasigėjai, tu dabar nepasigėjai? Nežinau. Medžiu. Tai va, žodžiu, buvo, nu, toks, tipo, vidinis achievementas, vis tiek, nu, tipo, Aurimas Vaškelis yra žiauriai geras drifteris, ir tuo metu aš, tipo, vaikas, aš jau jį tada žinojau, kad jis kietas drifteris, bet čia buvo žiema, tada mes buvo šyrykla atidaryta kačerginėje, ir mes tada, jisai buvo, turėjo kompaktą 1.6 benzą, o aš su tuo savo 3.2.3, tai mes iš pradžių, tipo, aš čiaisinau, jisai tą lydino, paskui apsikeitėm ir ten visai, tai atsimenu, dar man išlipę spaudį ranką, sako, tipo, tu blemba, sako, kiek to metų, tipo, sakau, ten 12-13. Man 12. Jo, sako, žiauriai, buvo matės, tipo. Tai tavo sėdinė būdavo pakelta, ne, aukštai, kad tu matytai virš vairo. Ne, jis tu teisyklių laikydus, jis dėdavo į tą pašikriką. Vaiko kėdutė, žinai. Būdavo sėdinė iki pačio viršaus, iki pačio priekio, vairas žemyn ir į save, ir varaitis. Ir davai. Ir ant batų te kulbės tokio, kad pasiektų aukštą. Tai atsakykite, tai kokią sporto šaką jums labiausiai domina? Driftas. Netikėta. Mane žiedas. Tavo žiedas? Nu, tai į ralis, o tave dragas lieka. Ne. Naskaras. Naskaras. Aš iš filmavim, tai filmuoju ir driftą. Ne, filmuoju, cieni, važiuot, dalyvau. Tai aš tą ir tą virtuvę esu pamatęs biškį šarčiau, tai man labai labiau driftas. Dragas. Ne, dragas man nelabai. Dragas ne sportas, tiek. Kodėl? Ne, sportas, tik tai... Pimpalų matavimasis dragas. Ne, kodėl. Kiekvienam yra savo, ten. Vienin tas, vienin tos, bet dabar visai gal net ir įdomu Instagram'e tuos reelsus formulės pažiūrų, tai gal tą užsikabinčiau pažiūrėti. Jau čia, jeigu įsiterpiam dar apie tą žiedą, tai nežinau, kiek kas domisi, kiek ne, bet... Žiedinės lenktynės nėra, vat, kaip naskaras, to prasme, kad žiedu važiuoja ratu. Žiedinės lenktynės yra kaip pavyzdys, kaip Formulė 1 arba... Nu, trasa, čia... yra trasa didelė ir lėkėja, o ne ratu sukiesi. Posūkių yra, ne žiedu, ne ratu važiuoja, to prasme. Bet kaip žiūrovai, aš manau, vis tiek įdomiausia gal žiūrėt kokį driftą, nes ten artimos kovos, kontaktai visokie. Nu, yra ir žiedinių lenktynių čempionatų, kur artimos kovos vyksta, to prasme, kiekvienam rate. Man, pavyzdžiui, driftas, nu, man ten tipo... Ten daug veiksmų, tipo, kontaktai visokie, išlėkia kažkas iš trasos, ten atsimušo viens į kitą, ten dar kažką. Nu, tiesiog, man tas žavė, man įdomu. Driftas. Tai viskas greitai keičiasi. Nėra, kad ten taip žiūrai lauksi, kol kas ten kažkas įvyks. Nu, moralis, tai belekas, aš nežinau, tai kosmosas. Nu, myliu ralį. Nu, jo tu ralį, tai... Makojos drebėtų, aš nežinau, tai kas praveštų, tai sidėčiau. Laimingai. Nu, ten irgi reikia turėti kiaušų. Ten vien kiaušai. Ten tavęs nėra tik kiaušai. Velykinis lentynės. Gerai, ar kažkuris buvo prieš šito kontento kūrimą? Ne. Ne vienas. Tai ta, dėl to visi ir suėjom čia, nes... Ne, tai aišku, buvo ten kažkokų apmąstymų, dviejonių... Ne, tai kai vyksta diskusija, tai... Diskusija nevyksta, bet dviejų priešingų nuomonių, tai... Po diskusijos vyko, sprendė vienus dalykus, kitus dalykus ir viskas. O kad kažkas prieš kažką, tai nebuvo. Ar bus kada nors offroado su tikra rida? Afraudas tikrai yra, nežinom, tokių planų neturim, o ne? Negali žinot, gal dar bus. Norėtume, išvažiuotume. Jie yra kaip ir mūsų draugai, nu, mes pas juos būna užsukami svečius. Ir sutariam gerai ir šiaip vienas kitą, kaip čia, palaikom, pareklamuojam, ten dar kažką, tai... Nu, kol kas, aišku, mūsų reklama jiem, tai labai menka, manau. Nu, tai. Bet mes norim padėti. Nu, esmė tame, kad, nu, tipo, draugiški jie yra ir, tipo, kaip čia pasakyti. Nu, palaikom glaudų ryšį mes. Ir tikrai neatsisakytume išvažiuoti ir gal net ir bus taip. Tai nebūtina jo frauda, tiesiog.
Tiesiog kažką kitą sugalvosim. Į naują. Ir man tas klausė. Ir man tai klausom. Kas turi daugiau kilovatų? Omega ar Deivas? Išgėręs energetinio, Deivas turi daugiau kilovatų. Davai sustatom. Davai tave sustatom. Bet tai jam reikia išgerti. Jo, tave prieš Omega. Gerai. Energetinio. 0,5 energetinio. Ta didelė banka. Kaip sulygint? Kaip juos kitaip? Nu, ten stendų prasutam. Deivis atmanas. Atbėgta stendė. Atbėgta kaip. Ar virvę reik sukabyti? Kas kurį nutems? Nu. Klausia Dagelytė, kodėl laužot mašiną? Ką reiškia, laužom? Ta prasme... Jos toks gyvenimas, toks likimas. Nelabai laužom. Tai jums negaila? Tvarkingai. O tai kam buvo iš vis mašinos sukurtos? Tikrai, kad nevažiuot kažkur ten, nu, taško A iki taško B, ne? Laužiai. Ne, nu, tai... Sako, jums negaila, sėdi čmyrikas bagažinė pradūręs. Nu, tai kažkas netyčia atsimušė atbulas į traktorių. Jo, čia tas, kur daugiausiai patirties turintis. Kur vairuotojo priklauso. O tai kas nu vairuotojo, kaip įlėkė į tą dumblą? Tai čia jau buvo tam ir daiktas tas dumblas. Per skisti kiaušiniai. Skistai virtas kiaušas buvo. Tai, aš žinau, kad jau ten įklimsiu. Tai jo, bet tai galėjai viskai pasistaryti. Galėjai varyti, nepagailėtos maštos, galėjai varyti. Aš negaliu, pažiūrėjau, pirmą kartą, kai važiavau fraudę, ir aš važiavau pirmas, nu ten, kur su kava vos fraudę. Ir man tos mašinos buvo gaila. Jei būčiau aš važiavęs paskutinis ir būčiau matęs, kaip jūs visi važiuojat, aš būčiau kitai važiavęs. Bet aš važiavau, ką aš žinau, įprastai. Įprastai gatvė. Ne, nu, tai važiuoju, bala, kava rankoj 50. Nu, o jūs, kai pradėjote antrą skytį, man tos mašinos pasirodė gaila. Bet... Jo, vienu metu verkė, bet nenufilmavom. Jo. Nu, tai aiškai, gal kada užgaudysi. Tai aš kai skridau per tą balą, jaučiu pamatėjai ir po to jau... Nu ir tada supratau, kad čia reikia taip važiuoti, o aš važiuoju visai kitai. Nu, atvarai seni pilnais kiaušai. Nu, nes, nu, mašta, jis įsivaizduo, kad jeigu mes pasiruošėme į afraudų, tai atvažiavom į balą, išlipom, panižom, įlipom ir nuvažiavom. Kur. Ne, reikia putų, reikia putų. Ne. Su Omega jo. Reikia putų. Ar važiuosime mes į retreisą? Buvo tokių idėjų. Bet greičiausiai gal, kad ne, jau ne su šito automobiliu. Pakalbėjo šia su tokiu draugu, kuris planavo važiuoti į retreisą, tai sakė, ten startinis mokestis 200 eurų. Nu, tipo, labai daug išlaidų, kurios tu... Kontento kaip ir nelabai. Jo. Kurį mes galim pasidaryti čia, kam ten važiuoti. O, nu, aišku, linksma, bet gal ateity. Jo, kažkada gal tikrai išvažiuosim, bet šiuo metu tikrai ne. Gal duosim kokiam fanui pralėkti retreisą. Sulėkti, suvažiuoti. Su kažkuo. Su Deivu. Su Deivu pamokymės. Šturmano pozicijoje. Kaip jūs ketinate perėti technikinę Omega? Nekeitinam. Neįmanoma. To nebus. Neįmanoma. Yra vienas žmogus, čia mūsų tarpi, negaliu rodyti, kas toksai. Galimai. Galimai, kuris norėtų praeitą technikinę. Ne, kuris galimai suderintų 100 eurų tą technikinę. Neįmanoma, seniai štuką eurų duokti ir nepraeisim. Bet bėga kuras. Rūdys, bėrintas reduktorius, bėga tepalai. Ai, gamtuso. Ir... Gamtuso. Nesakyk, gamtuso. Auga prisipis, kad kurą varvinį plės. Jeigu kažkas iš žiūrovų gali praeiti Omega į technikinę, gali ją ir pasimbėti. Tai nebandyk. Ne, neverta šitą technikinę, neįmanoma. Gal kas nori Omegos, bet technikinis? Norit? Nori. Ką darysi? Tu nori, aš matau. Žiūra ir nori, nedrebėjai nori. Ką tu veiksi, žmogau? Tai apie tikslus ar apkalbėjom? Mes kalbėjom apie tikslus. Nu tai taip, tikslas pagrindinis yra surinkti kuo daugiau subscriberių. Auditorijos. Tikslas yra 10 tūkstančių ir tikslas yra keisti transporto priemonę į kitą. Karačia, paprasta matematika. Kuo daugiau jūs mus seksit, tuo bus įdomiau, nes tada gausim, kaip čia, ir turėsim didesnį biudžetą. To pasakoje turėsim daugiau ką įdėti į kontentą ir jum parodyti. Daugiau kontento pasirviruot galėsim. Taip. Nes dabar, žinokit, niekur pinigėlių negaunam. Iš darbo. Gaunam, ką depozitą prisiduodam, dar turime. Idėjų yra, biudžeto nėra. Šiaip idėjų, mes minčių galiūnai, idėjų va yra. Idėjų belegi. Darom tik tokie laivus dažnai. Tai jau, tu vienas darai. Aš mėgstu, man patinka. Mes jau dabar padaryk. Jau ten tracoką eurų uždirbė.
Ką, ne pinigai? Ne, gerai, vardink toliau, normaliai. Tai už 30 eurų kuro įpilsim, omega, kiek važiuosim? Kiek važiuosim, nu, kokias 2 valandas. Nu, tai senė. Realiai, jau, taip paėmus, užlėjai už tracoką į omega, su kuris prasisuko per pusvalanduką, jau, vėl degalinė. Ar buvo baimė dėl heito? Ar turėjom baimę dėl heito, tipo, bijojom? Ai, aš tai pradžiai kažkaip galvojau, kad kažko susilauksim, kad čia cringe contentas ar dar kažkas, bet kas labai nustebino, kad iš vis... Realiai neturim nei vieno komentaro blogo. Jo, blogo komentaro nėra, ten yra gal... Dabar jau, ėda! Jo, tai jau nusiraminkėlta ten. Žodžiu, o turim ten gal daugiausiai ant videko gal kokius 3 dislaikus ar 4. Max, o laikų yra gal 200. Tai žodžiu, ten laikų skaičius ten 99%, kablelis 8. Finišė nelabai apie tai galvojom. Jo, tyliai gali ir galvojom. Nu, jo, bet... Aš neturėjau tokio pamąstymo, kad čia pradės heiti, čia pradės dzin man. Nu, tipo, visada yra heiterių, visada. Aš ir ką tu bedarytum, visada tave heitinu. Bet aš nežinau, ar mūsų iš vis buvo toks tikslas pradedant filmuot, kad čia tipo kažką mes čia darysim labai. Mes tiesiog sugalvom nufilmuoti, keltant kaip interbytinam ir viskas. Neturėjom tikslo, kad kažkokio čia YouTube'insim. Jo, tiesiog išlėmės. Dėl savęs, tiesiog dėl smagumo. O paskui, kai įkėlėm, pamatėm, kad patiems smagu yra tai daryt. Kad žiūrit. Jo, kad yra tų peržiūrų. Realiai pirmas epizodas 4 sulaukė iš karto. Tas, manyčiau, yra labai gerai nuo nulio. Šiaip dar šitas dažnas klausimas, dar neatsakėm, ką mes vairuojam, kokias mašinas vairuojam. Tai kaip Eitvydas sakė, jis vairuoja SM1, Batmaną, 525D, faceliftas, M-pakas, prisoskis, liftai, huliftai, head-up panoramus. Žodžiu, nu tai neturi nei ką pridurti. Pilnutėlis faršas. Ką tu vairuoji? Aš vairuoju Volvo. Tai jau čia realiai, tai pasakyk, normaliai. Volvo V70 juodos lubos, ryžos kožos. 2-4 dizelis, automatas, 126 kW, 5 cilindrai. Automatas. Naus padang. Juodos lubos. Juodos lubos, ryžą kožą. Davidas, aš daug mašinų vairuoju. Aš vairuoju visas. Sakyk, ką vairuoji, Marius? Aš vairuoju, kaip ir Davidas prieš tai minėjo. Ką aš tau padėjau iš Amerikos parsigalę? 7 Volfa era... 2 litrai benzinas. 2 litrai? 2 litrai? Benzina! Kažkas. Rimta mašina, tai tu dizelinį variklį turi. Nu taip išleidu iš gamyklos, ką man padaryti? Nu tu jau tada reikėjau kažką pirkti kito. Tai tu ten... Slyva kokia? Žoliapievis traktoriukas. 2015 metų. Džiaugiasis baisiai. Viskas tvarkuoja. Aš turiu E91, labai tuščia, 1.8. Pusė lemų prabėgas. Pusė lemų rida. Žodžiu, darbinis automobilis, 90 kW, mechanas, parudės biškį, dar atsimušiau kitą mašiną biškį. La, mūsų driveris, aš, auksinis, visą kitą vairuojamą, kaip Davidį, kaip delaimė, taip delaimė. Nu, pirmą kart, šiaip pirmą kart gyvenime pildžiau įvykį. Kitaip sustardavai anksčiau? Ne, tiesiog nesu į nieko atsimušęs. O supirdai pežą? Kokį pežą? Nesvarbu. Nesvarbu. Tai čia seniai buvo. Ir dar turiu BMW Z3, 2.5. Kabrioletas. Parduodamas. Geltonas ir jis yra parduodamas. Kam įdomu? Naujai perdažytas, perrinktas, europintas. Daug darbo ten parašyti. Parašykite tiesiog, Hebra, jo. O kokius prieš tai turėjot automobilius? Jo, ką vairuodavai? Nu, tu, Mario. Po kokią pirmą mašiną iš pradžių? Kokią turėjot pirmą mašiną? Mano pirmas automobilis buvo BMW E90. Juodas, sedanas, visas tuščias. Prefeisas? Prefeisas 320D, 28 metų... 130 kW mechanas. Aš visą laiką norėjau mechano ir vairavau mechaną iki realiai praeitų metų. Pensijos. Ir ruošiausi ir vairuoti su visam, bet tiesiog dabar tokie laikai ateina, kad performansas ant automatinių dėžių yra geresnis nei ant mechaninių. Tai, arba tu sulėtėjai. Arba aš per lytai perindinių, jo, bet turėjau BMW. Visos mano mašinos prieš tai turėtos buvo BMW. Prieš era. Trys. Taip gavos. Nauja era, naujas eras. Kad ant golfo peršokum iš BMW. Tai turėjo, kaip 6 kupą, 3 litrų benzą. 3 litrų benzą, taip. Dabar biškiai. Nu, pas mane keistai, taip, iš E9 šokau į E9 pirmą, tada iš E9. Feisą pilną. Feisinį pirkai, jau ten paketės. Jau, pinigų negalėjau. Iš sedanų šokau į naujesnį universalą, tada iš naujesnį universalo šokau į seną kupą. Kupą.
Kem šeštą. Iš jo į kem šeštą ir iš senų kupų šokau iš bemų į golfą. Tai žemyn. Mataifą, ritamės žemyn. Žodžiu, dabar yra dugnas. Bet turėsi nuo ko atsispirt? Ką pirksim? Omega. Omega. Perimsiu. Kem šeštą, bet sedaną dabar. Kompaktą. Prie feisą dar. Kompaktą. Kompaktą. Vien šeši benzą. Su dujom. Ką tu, du mašinas vairavęs? Mano pirma mašinė žiūrės buvo Audi A4 B7, 1.9. Iš Norvegų. Iš Norvegų, 8.5 kW ar kiek ten bet būdavo. Bet jau įėjo. Nėjau apšie, net mama pysdavo. Sako, neina fūros aplink su tą mašiną. Nu laiku įėjo. Tai aš ją gal paturėjau metus. Tai kaip po dviračio. Tai po pirduko. Tai aš ją išturėjau gal metus laiko ir jinai man... Ten daug gedimų su jo būdavo, nors ir 1.9 atrodo legendinis variklis, bet ten, kara čia, daugiau bėdų negu naudos būdavo iš tos mašinos. Tam, žinai, klaidos čekai, tai žodžiu, aš ją pardaviau ir po to nusipirkau savo pirmą BMW. Tai prieš tai, kurį turėjau, tai buvo E9 pirmas, universalas, dizelis, prefeisas, mechanas. Tai su tuo pravažinėjau gal 4 metus, man atrodo. Pardaviau ir dabar nusipirkau Batmaną. Aš šiam pirmą. Pilną. Du pusinį. 105 kW feisas automatas. Mano. Ir džiaugus. Nu, mano pirma mašina buvo Volvo. Vien Volvo. Ne vien. Buvo pirma mašina Volvo, nu ten nieko rimto. Ten 2.4, 9.6 kW. Tai nepasakėjai esmės modelio. S10, jo. Volvos buvo. Sekantį mašiną ėjo slyva. 3 litrų dizelis. Automatas. Mėlyna visa. Universalas. Nu, geru, geras lyva buvo. Supuvus. Supuvus. Šiaip galinis dantis buvo kalinis, nebuvo supuvęs. Bet slenkščių nebuvo. Po bet to buvo. Iš zapaskės matydavai, kas dugne, kas ant tai žemės. Turi matyti, jeigu drukus rakintų, kaip įlipti mašiną, užsikirstų spinėlį. Po to turėjau E-klasės Mersą, V2 11 kėbulė, 3.2 dizelį. Avangardą. Avangardą, su panorama, su Harman Kardonai, su Memory Sedinį. Nu, pilnas buvo šiaip ganėtinai. Žalias. Ir toks chameleoninis žalias toks. Pirkau, galvojau, juodas, pasirodo žalias. Tai buvo juokinga istorija, nes mes pirkom jį kaip ir vakare. Sako, jo juodas, achujienas, tas mersas, parsivaro kitą dieną, plovyklai plauna, išvažiuoja iš plovyklos į aikštelę, pasistato ant saulės mašiną. Sako, eik tu nakui, sako, mano mersas žalias. Bet aš iš pradžių žiūriu, paliai saulės stoviu, žiūriu. Šitą pusę žalia galvoju, einu į kitą pusę pažiūrėti, juoda. Eik tu nafį galvoju, čia pusė tos mašinos dažyta, čia daryta kažkas. Po to su flashlightu perėjo, jinai visa žalia tokia. Tiesiog... Lakas. Labai kažkas, jo, tiesiog žiauriai tamsi, jo, žalia spalva buvo. Ja. O dabar vėl, kaip sakiau, vairuoju Volvo. Tai, va. Tai realiai, dabar kaip pagalvoju, tai aš mažiausiai esu mašinų turėjęs, aš 3 mašinas turėjau. Aš 4. Audi, o dėl būkų 60. Šiandien, dėl būkų 60, bet tikrai daugiausiai. Nu, aš daug mašinų, aš tipo net neišvardinsiu visų, bet tiesiog gal įsimintiniausias, tai vat... Tai tas gal pagrindinės vardinkas. Jo, nu tai tipo, va, ta pati pirma mašina, kaip sakiau, buvo ten 12 metų, su tėte nusipirkom kregždę, po tos kregždės buvo kita kregždė, bet tik kompaktas ir galingesnis. Kol teisų neturėjo, realiai irgi daug mašinų pakeičiau, nes, nu, kaip ir pirikų. Pakeičiau, nu, žinai, užnis, važinėjai, toks atsibos. Ne, nu, turėjau Ford Fiesta, turėjau Volkswagen Bora, turėjau Audi A4 B5. Aš irgi ją turėjau. Nu, labai trumpai. Ne, jokinga istorija. Bet žodžiu, tiesiog pardavinėdavau ir paskui, kai išsilaikiau teisės, tai pati pirma mašina buvo 2.11 E-klasės Mersas, 3.2 Avangardas ir jo. Ir viskas. Tai žodžiu, aš su juo pavažinėjau gan neilgai, nes jis daug kuro valgė. Tai po to sakau, ne, reikia kažkokios ekonomiškesnės mašinos. Tai nusipirkau slyvą 2.5. Su slyvą atvažinėjau 3 metus, po to vienu momentu turėjau Batmaną sedaną, po to turėjau kem šeštą universalą, bet ten irgi labai trumpai, po to Opel Astra ne, turėjau. Ne, tu turėjai tą kupą. Ai, dar kem šeštą kupą turėjau. Kem šeštą kupą jau turėjau. O, tai gerą turėjai ir galėtumėjau. Raketa. Kem šeštas kupas buvo 6 bėgių ir buvo... Ten baisiai užčipuotas. Buvo 2-litris feisas. Jo, 2-litris feisas, bet nu, aš nežinau, kas ten padaryta, bet jis eidavo, tai belia kaip. Kai jungdavau bėgį, tai net jausdavusi per visą gebalą. The chassis twisted. O dabar vairuoji? Nu, pas mane buvo taip.
tipo, blogesnį mašiną, geresnį mašiną, iš jūs vienu momentu, o bet Astra vairavau. Tai tau pusę mašinų iš tikrųjų reikėtų net nevardyti, nes būdavo jos tokios trumpos, kur porą mėnesių turėjant pardavimo padaryti. Jo, nu taip, tą patį va, buferį stovi, Polo GTI turėjau, nupirkęs iš Vokietijos, padariau, pardariau. Šis istorija. Po to Lexus AGS 300 su DJZ varikliu turėjau, tai va čia mano prieš paskutinį mašiną, kurią turėjau metus laiko ir dabar turiu E91 paprastą dizeliuką. Nu ir Zetkę dar, aišku, turiu. Tai va, toliau. Žodžiu, vienas žmogus klausė, kaip perka detalės, tipo, kaip jūs metat tą vadinamą skladkę. Ai, kaip metamės nu, detalių? Nu, kaip mes, jo. Nu, tai keturias dalis susitart. Kirstum. Stengiamės dalinti, aišku, ten, jeigu vienas ten nuperka langų skysčio, ten kitas dar kažką, tai ten po tos kelias euras nėra prasmės. Tokų nesiskaičiuojam tenai. Labai nesismulkmeno, jo. Bet buvom užvedę Excelį, kur rašom visi, kas ką nupirko ir tada atsidalinėjom, bet tas Excelis, matau, jau dabar kaip ir neišsivystė. Tai... Nu, tai ten, tiesiog, jeigu perkam didesnę dalę, kaip pirkom dėžę reduktorių, jaučiu dar skolų, iki dabar nesam atsidalinę iki galo, kas ką ten pirkės. Nu, ne, bet tai dar čia ir sumos nėra. Ten nėra jo sumos didelis, tai stengiamės kiekvienas nuo savęs. Taip va. Dabar mes jums skladkę ant mikrofonų, mes jaučiu, ne pats geriausias garsas, ką dabar girdit. Reikės kažkaip pagerinti vaizdo kokybę. Ne vaizdo, o garsų. Garsų, vaizdo, tai ne, viena, šiuo, vaizdo kameros. Jo, telefonai. Trys kameros, va. Tik, žiūriu vieną, kitą. Yra paprastas klausimas toks to vienas. Kiek mums metų? Kiek mums metų? Aš tai nesakysiu. Nu, visiems mums po 23, Mariui 24. Man 22. Išėk iš iškambarį, ne? Vaikas. Nu, bet vis tiek. Du pirmų. Kino Omega, sako. Faktiškai tavo. Taip. Ant popieriaus. Aš realiai galiu ją paimti ir parduoti jau. Gali? Jum nežinau. Nu, bet... Nes ant manęs jinai registruoti. O mes turim visokų įvairiausių video. Kokių? Yra 2000 žmonių, kurie galėtų tai dėl to suvalgyti. Jau sumušt. Nu, čia realiai klausimai kartuojas. Nu, ko tipo, pradėjot, kas sugalvojo, ko verčiatės, kino fūros. Tai kino fūros. Tai kino fūros. Koks kitas bolidas. Ar kokie tolimesni veiksmai? Kokių jokingų istorijų esat turėjęs su mašinom buvusiam? Turit kažką pasisakyti, nes man tai nekrenta į galvą. Kažkas jokingas. Ne, nėra jokingų, viskas suverkia. visi verkia. Ne, nėra jokingų, nebūna istorijų su mašinom. Per visas verkiam istorijos, nes dažniausiai daug kainuoja. Kokius hobius turėjote anksčiau, kurie dabar nėra susiję su jūsų pagrindinė veikla? Nu, šitą galim, manau, pašnekėti. Galim pašnekėti, jo. Tai ką, žinau, visi mes turėjom daug hobių vaikystė, kurių dabar mes, aš lankiau muzikinę, buvo vienas iš hobių. Tada lankiau futbolą, buvo vienas iš hobių. Tačiau buvo realiai ar hobi? Nu, tai hobiai tuo metu tuo domėjais ir tą veikiai realiai. Ir dabar likęs toks kaip tinklinis, toks šalutinis hobis, kurį mėgstu pažaisti. Man tai kaip buvo automobiliai, taip ir liko. Klausė, bet šito reikalo, atsakyk. Aš neturiu jokių hobių. Pas mane nuo vaikystės, viskas apie automobilius vyksta. Ir ką dirbau, viskas su automobiliais buvo susiję. Ir ką po darbų veikiu, viskas su automobiliais susiję, žodžiu, viskas. O tai tu turėjai hobių kažkokių? Ne. Ne? Neturi jokių. O tai mano hobis yra dabar. Filmuoti. Pagrindė pafilmuoti, jo. Nes nėra, kad iš to aš ten uždirbinėjau kažką, bet... Dėl savęs, dėl įdomumo. Mario, hobių. Didžiausias hobių žmogau. Bele kiek. Visi hobiai. Visi hobiai pas mane yra buvę. Šiaip esu pakankamai ekstremalus žmogus. Mėgstu ekstremalius sportus visokius. Slidinėjų esu važinėjęs su riedlente, su BMX dviračiu. O su apsaugom važinėjai riedlente ar bet? Ne. O tai tu tikras ekstremalas. Ilgai žaidžiau futbolą. Taip pat esu lankęs lengvą atletiką, tinklinį, nežinau, daug. Aš šokius esu lankęs. Aš turiu taurę, pirmos vietos šokių. Esu savaitę šokius lankęs. Aš porą metų. Aš gal metus. Bet pagrindiniai tokie, nu tai vis dar slidinėju pakankamai ekstremaliai, manau. Nors jau apleidęs tą dalyką esu, fotografuoju vis dar, bet daug mažiau. Nu ir dar su mašinom, aišku, simuliatoriais važinėjau nemažai.
Tai kad ne vienas ralio, čia ką išvardinate, nėra ekstremalus sportas. Nėra ralio. Nežinau, kaip ir visus aptarėm, ar ne? Realiai jau. Šiaip ilgai jau filmuojam šitą videką. Tikėjomės, kad filmuosim trumpiau, nes dabar užtrumėm 2-3 valandas. 2 valandas kažkas. Dvi. Tai biškai jau ir jaučiasi ten tas kalbėsenos. Biškai pavargau, jo. O, čia prieš tos lempas sėdėti irgi. Bet šiaip smagu. Tai galbūt vėliau ir podcastus pradėsim leisti. Nu, tipo mes norim. Mums patinka susitikus va taip šnekučiuotis. Nebus dažnai jisai, bet jo. Toks retas, bet kad kažką aptart. Tai va, hebrite, ačiū, kas uždavėt klausimus, ačiū, kas žiūrit, ačiū visiems, kas... Įdomu, kaip čia bus, nes čia naujas formatas iš mūsų pusės. Nežinau, kiek jis ilgiau bus, nei ką. Gal pusę iškarpysim. Nu, nieks nežinau. Reikės padaryti, kad jis toks būtų biškai dinamiškesnis, nebūtų nuobotų žiūrėti. Į ką duokit savo pastabų, kas blogai, kas negerai, dėl garso žinom. Jo, nes... garsą patys supratom. Jo, bet tam irgi reikia biudžeto, reikia pagalvoti, kaip ką nupirkti. Vis tik, nei kameros neturim, sudėtinga dėl garso tas, kad mes esam keturiesi. Jo, dažniausiai mikrofonai būna prisegami, tai po du. O mums pirkti podcastų mikrofoną ir epizodą mikrofonus, tai čia būtų durnas reikalas. Nu, žodžiu. Tai va, hebrite, ačiū dar kartą. Jo. Ačiū, kas žiūrite, ačiū, kas remiat, ačiū, kas klausot, kas komentarą rašot, kas laiką paspaudžiat. Ir nepamirškit paspaudžiu subscribe. Ir pasidalinkit su draugais vis tiek. Jo. Vis tiek žinot, kas gali žiūrėti tokį turinį, tipo, kas ieško, ką pažiūrėti, nes... Kaip ir Davis sakė, jūsų daugiau, tai ir daugiau ir epizodų bus ir linksmesnių. Tai va, viskas priklauso nuo jūsų. Jo, ir jeigu turėsit klausimų kažkokų, tai klauskite arba ar į komentarus, ar į asmeninę žinutės, kažkur į Instagramą, kažkur vis tiek atsakysim, arba atsakysim tuo pačiu podcastų principu, jeigu bus kažkas išsirutulios ir bus kažkokių įdomesnių klausimų ir ten. Na, ir dar, ko žiūrovai labai nori, kad išeitų epizodai dažniau. Tai epizodai šiuo metu negali taip dažnai išėti, nes ir jie ilgai montuojasi. Mums keturiems susiderinti yra filmavimo dienas irgi yra sudėtinga. Sugalvo dar ką. Nu, ką tai sugalvojam, bet smėtame, kad kiekvienas turi savo darbų, savo reikalų. Ir stengiamės, kiek galim. Jo, keturiems žmonėms yra reikalų susiderinti. Jau galit kažkas idėjų kažkokų mum. Jeigu turi kažkokią unikalią idėją, rašykit, kad ir Instagramą, mes visiems Instagram'e atrašom. Parašykit Instagram'e, atrašysim, tikrai tuoj važiuojam. Aišku, būtų gerai idėjos protus suvokiamas kokios nors. Ne taip, kaip pas dėvų ką būna. Nupjaunam stogą, apverčiam mašiną aukštinkojom ir važinėjam. Aš esu tas žmogus, kuris mėgsta ekstrymą. Ta prasme, ne, aš žinai kaip... Ne taip įvardinsiu, aš mėgstu riziką. Ne apie tai visiškai. Tavo idėjus, tavo pasiūlymai būna toki, kur arba nieko, arba viską. Kur tipo, gerą variantą įmečiau, įmeta rešėštą audio, variantą sėdį, imam. 100 štukų. Na, imam. Jo, arba, gal norit paremti, mes rešėštą, jo fraudą paleisim. Jeigu kebra sumetė, rešėštai, padarom jo fraudą, aš neturiu jokų čia. Jeigu daryt, tai daryt. To prasme, zaibys, tiesiog, nupjauni stogą omegai, ta mašina nėra tam skirta. Nupjauni stogą ir varai į miestą. Kuriai mašinai yra nupjaut stogą skirta. Tai tame ir bairis. Tipo, nupjauni stogą ir legi į miestą. Gerai, bet tai kiek to bairio bus? Kiek to bairio? Nu, bet smagu pačiūrėjau. Tai jau galim stabdyti. Tai užbaigim. Tai jau užbaigim. Tai pasakėm viso gero. Ne pasakėm. Viso gero. Viso gero. Iki kitų kartų. Myliu bučiuoju, čia čiaunį širdelį neišiuoju, susitiksim kompote braškė. Kas mergaitės vienišesnės? Laukinis. Ko nori? Imam. Ką? Ko reik? Jo, akis įsipūtės, kai jo narkotikų. Nesulankstyk mūsų. O dar 3 valandas viską nešim iš šiekų. Pažiūrėjau. Ką nori? Davai pizinkį šie Petrai. Gerai. Langų neišmušk. Nesveikas. Negyvai kaunimą. Šiek. Davai pa...
Dalbojovas. Reikia breikį. A! Suskaduriuko. Deivė. Deivė. Kuris yra? Deivė.